Bonjour, Saltagiamá. Vandua no chaito se singulhada. Balto sniego patalo apsidengė žemė. Šerkšnu pasipuošė medžiai. Visas gyvis sulindo į užvėjas, į gūštas, ir namų gyvuliai, ir girios žvėrys, ir paukščiai, visi pasislėpė. Tik vienam vilkui nebuvo niekur užvėjo, nei jokios prieglaudos. Girioje šalinasi mane visi, iš kaimų trėmė lauk. Eina vilkas giria, nuo širdies graudumo ir nuo šalčio staugdamas. Girdite, kaip urzgia tuščias mano vėdaras. O, kad taip dabar nors apūtę, nors meitėlaitį. Bet avutės ir meitėlaičiai tvartuose. Kiemuose ties tvartais pikti šunys amžinai lūkuliuoja įsisekti į vilką ir paskutinę jos krandą sudraskyti. Žino tai vilkas ir dėl to neina į namus. Vargšas pakreipęs ir ausį ir akis į ieškelį laukia. Ar nevažiuos kas nors? Ar neseks paskui rodės koks nors vienstypis šunytis? Bet ir kelias tyli, nedunda nuo arklių kojų, negirgžda nuo rogių sušalęs sniegas. Tylu, giria tuščia. Kelio šarkus lekioja, liumpsėdamos nuo vieno medžio į kitą. Seilės rydamas žiūri vilkas į jas, tačiau ką padarysi su brudu padaru? Ant žemės netupia, o jeigu ir nutupia, ir tai menka nauda. Ar tai nesileidžia? Ką, vilkelį, ar tik ėsti neužsimanė? Paėsčiau, jeigu būtų ko gero. Kur nebus? Ana už gerų varsnų lapį po eglę zuikį tik triškina, tik šveikia. Ką tu sakai? Ir aš buvau besitaikstanti nors kasnelį pagriebti, tai ko uodegos nepalydėjau. Jeigu taip, bėgu greičiau. Labą dieną, kumote.
Labą dieną, kumutė. Labą dieną, kaimynėlė. Labas. O kur tai tamsta, dievulė, įnaša? Pas tave, kaimynėlė, pas tave. Šarka manu pasakojo, būtent tau dievas šiandien gražų laimikį davęs. Atsintęs zuikį. Aš jau seniai nieko dantyse neturėjau. Pilvas prie strėnų pridžiuvo. Ar neduosi ir man kokį kasnelį arba kumą? Tu, kaimynė, klausai tu tuščia kaimų šarkų. Kadagi jūs čia matė kokį nors laimikį? Ugi, kai tu zuikėsdama, šarką už uodegos norėjai nutverti. Ar aš ją? Na, tai ir melagės to šarką. Kuma? Tikėki tu dabar jomis. Ne aš ją, tik tai ji mane prisėlinusi kirto iš pasalų į uodegą. Tai kągi tu čia tada veikiai? Ugi, matai ką. Zuikis mane išmokė drebulės žievėmis maitintis. Tai dabar jau ir bado nematau. O kraujai iš kur čia atsirado? Tu prie kiekvieno nieko tik tykai, kad... Kuma... Pabandyk, kuma, ir tu graužti medį. O ir tau taip pat bus iš pradžių, kaip man, kad buvo. Aš išsilaužiau dantį, kol pramokau drebulę graužti. O kol supratau, jau gardi ir minkšta tik tai drebulės žievė. Ugi... Ar iš tikro jį gardė? Gardumas išsykio prastas. Tačiau matai, kūmai, vis tik tai maistas, nors badu dvėsti nereikia. Tu vykeli pasistiprink, pasistiprink, o aš jau bėgsiu. Nelabai tikiu šitai apgavikiai. O vis dėlto drebulės reikės paragauti. Ir reikės. O kad tave ir šunys, kaiminėlė, su tuo tavo maistu. Fū, einu geresnio pasieškoti. Praslinko kelios dienos. Lapė jau seniai buvo sušveitusi zuikio likučius. Nerasdama sau niekur jokio maisto, bandė kaime prie žacų prisitaikyti, bet vos tik išnešė nuo šunų kudašių. Paskiau, mėgino dvare vištą nustverti, bet čia dar ko neprasčiau išėjo. Kulka nugara gudruoliai užgavo, tačiau ir tai dar būtų nieko. Bjauru buvo, kad šunys iš visų pusių apstojo. Tuo jį tik tai ir įsigelbėjo, kad įlindo į avidę ir išbuvo ten, kol šunys nurimo. Laimė, kad spėjau po ėdžiomis palysti, jei ne tai šitie vinai mane subadytų. Oi, kad aš tai būčiau vilkas, tada jie kitaip pabliautų. Po valandos, pastebėjusi, kad visur aptilo, lapė išlindo pro vidės pamatą, pasidairė po kiemą, ar nebus ko pasipelnyti, ir nieko neradusi, nusprūdino į girią. Pagiryje pamatė vilką. Ei, kumai!
Kumai, kokių aš riebių avinų šiandieną mačiau ir kokią daugybę. Kurgi, kumote, kurgi širdelė? Dvaro avidėje. Sakai, labai riebus? Oi, labai riebus. Tai gal einam, bet kaip į avidę per šunis pateksi? O į avidę? Lundas iš lauko. Gali pro pamatą visas avis iš avidės išvilkti ir nei vieną šunį sulauks. Veski, kumutė, veski, brangioji. Ką pelnysiu, viskas bus pusiau. Gerai. Hoppa, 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 hoppa. Avinėliai, avinai. Pasigausim, kulabai, pasigausim, kulabai. Avinėliai, pasigausiu, pasigausiu, paragausiu. Man šlaunelės tau ragai. Būsim mes geri draugai. Laputė, nebambėk, iš paskos greičiau skubėk. Man šlaunelės tau ragai. Na gerai, gerai, gerai. Būsim mes tikri draugai. Ar dar ilgai reikės pilvus lenkti? Pakentėk, kūmoti, pakentėk. Štai ir avidė. Lysk su pirma, kūmoti, jų kelią jau žinai. Ne, tu lysk pirmas, kūmoti, tu drąsesnė. O tu gudresnė. Neatsikalbinėk, kūmai. Griebk šitą va. Šitas riebiausias. Tamsu nematyti, kumote. Laikyk, laikyk, nes pasprūks. Kad į vakarienį. Čia, kumote, čiulp kaulelius. O aš kulšelės graušiu. Matai, kai dantys laužiau drebulę begrauždama. Tai nuo to laiko iki šiol vis dar negaliu kietesnį dalykėlį sukramtyti. Aš aviną pagavau, o tu nori skaniausią gamą gauti. Bet aš tau padėjau. Gerai, kumote, ėsk. Tu labai geros širdies, vilkelė. Geros. Ačiū tau, kumutė, už tokią skanę vakarienę. Tai jau nėra už ką dėkoti. Matyt, kad alkanas labai buvai, nes ne tik mėsą, bet ir visus kaulus suėdėjai. Liko tik avino ragai. Kumutė. Sakumai. Pasipjaukime dar kelias avutes. Niekus, kumai, kalbė. Kodėl? Papjausi. O papjovis kaip pro pamatą išvilksi. Jeigu papjovęs tvartę paliksi, tai atei žmogus ir pažins, kieno čia darbas. O pažinęs paims šunis šaudyklę ir pėdsakus susekęs nupėdins tada. Protingai kalbi, kumote. Žinai ką? Ką?
Veskinas kūmai verčiau mūdu vieną gyvą aviną namo į gėrę. Galėsime juo jodinėti. O veisliai palikę, kitą žiemą turėsime maisto. Sutinku, kūmote, aš sotus. Vilkeli, apčiupinėk, kuris riebesnis. Šitas liesokas, kumute, tu vikresnė padėk man. Tuo jau. Aš jau pagavau. Na kaip, panas geras? Griebokas. Griebokas. Bus geras, kumute. Tik laikyk stipriai už ragų ir veską. O aš stumsiu iš užpakalio. Na, jodinkis, avinėlė, jodinkis. Dabar, vilkeli, aš išlysiu pirmoji, o tu avinėlį išstumsi pro langą. Pajutęs mano dantų aštrumą, jis pats išlys laukan pro pamatą. O dabar, kumutė, keliaukime į mišką. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Bliauna, avinai. Avinėliai, avinai. Pasigauk sunku labai, pasigauk sunku labai. Avinėliai, pasigausiu, pasigausiu, paragausiu. Man šlaunelės tau ragai. Būsimės geri draugai. Tu laputė nebambėk, iš paskos greičiau skubėk. Man šlaunelės tau ragai. Na gerai, gerai, gerai. Būsimės tikri draugai. Praslinko diena, antra, išalko vėl abu bičiuliai. Bastėsi plėšrūnai po mišką, o alkis vidurius raižė. Vienas varsnas avinu jojo vilkas, antras lapė. Labai noriu ėsti. Vienu krimstelėjimu nulaužčiau šitą avinui sprandą. Suėstų visą, nepaliktų man bjaurybę nei kasnelio. Ir jau ėsčiau, tai ėsčiau. Vargiai tau yra gailiktų. Ar žinai ką? Ką, kuma? Man rodos, kad geriau būtų palūkėjus truputį ir nepjovus dar. Kodėl? Avinas dar lietas, kad šieno kūgį jisai atsiganytų, tada būtų bent pajodinėtume. O kiek to jojimo, kūma? Pusę joji, pusę pėsčias eini. Avinas vienas, o mes dviese. O kas kaltas, kūmai? Jeigu turėtume rugutes, ir važinėtume kaip bajorai. Kaip bajorai. Pabėgėtum dabar namo, paimtum kirvį, padarytum rogutas, tada pamatytum, kaip mes smagiai nučiuoštume į kaimą. Gerai, kumutė, aš visą amžių pėsčias vaikštinėjau. Bent kartą pabandysiu pats važinėti. Thank you.